Labas, Loto Vikingų, kelionė mano. Taip jau drąsiai gali sakyti kariškis Nerijus Aidukevičius iš Varėnos, laimėjęs išskirtinę kelionę 2 į Skandinaviją. Jam su žmona tai bus puikiai dovana santuokos 10-mečio proga. Na, o mes šiandien ir toliau žaidžiame dėl tik Lietuvos žaidėjams skirto prizo – beveik 6,000 eurų vertės atostogų. Beje, Vikingai kviečia į kovą ne tik dėl visko suskaičiuota kelionės, bet ir dėl didelių sumų. Auksinio prizo skirto tik Lietuvai ir šį vakar siekiančio 305 000 eurų. Didžiojo prizo užaugusio iki 1 952 000 eurų. Ir aukso puodo, kuriame 22 252 000 eurų. Sėkmės! Šią vakarą 1255 Vikingo loto tiražo auksinis skaičius yra 25. O dabar išėdė 6 pagrindiniai skaičiai. Jei dar kartą iškris auksinis skaičius, varžysimės dėl aukso puodo ir auksinio prizo. Septyniolika, 31, 21, 22, 34, 40. Auksinio skaičiaus tarp jų nėra, tai reiškia, kad dabar žaisim dėl didžiojo prizo. Rieda 2 papildomi skaičiai, galbūt jie padės laimėti smulkesnius prizus. Tai 44, ir 13. Štai ir visi šios dienos skaičiai, pažiūrėkime, ar kas nors laimėjo didįjį prizą. Taip, didįjį prizą laimėjo žaidėjas iš Suomijos. Ir tai dar ne viskas. Šį vakarą turime prizo 5+ laimėtoją Lietuvoje. Kompiuteris mums rodo, kad 8025 eurus laimėjo žaidėjas iš Marijampolės. Sveikinu laimėtoją. Na, o kitą savaitę auksinis prizas gali siekti 307 000 eurų. Spėjame, kad didysis prizas bus apie 900 000 eurų. O aukso puode kitą trečiadienį gali būti net 22 100 000 eurų. Metas išsiaiškinti, kas tapo kelionės 2 Skandinaviją laimėtojų. Ir tai žaidėjas, kurio bilieto numeris. Sveikinu laimėtoją! Praėjusios savaitės kelionės 2 laimėtojas į loteriją nesikreipė. Prizas grįžo į prizų fondą, tad šiandien traukiame dar vieną laimėtoją. Ir jo tapo žaidėjas, kurio bilieto numeris. Sveikinu! Kovokite dėl išskirtinės tik Lietuvai skirtos kelionės po Skandinaviją 2 ir toliau. Čia viskas įskaičiuota. Daugiau informacijos perlas.lt. Iki pasimatymo!